Va tokį va prispasobą čia prisidarėm. Ir dabar jisai čia įspraustas ir pabandysim dabar mes jį tik bent jau sujudinti, pažiūrėt, ar jisai čia sugebės išspausti ar ne tą pirštą stūmoklio. Biškutį va ne per vidurį gausi, bet jeigu nenulėks, tai gerai. Čia jau šiek tiek perdarėm, suvirinom tą stūmiklį, šiek tiek tvirčiau padarėm. Va. Ten va kažkaip tai, jeigu dar matysis kas nors, tai va jisai ten, va štai tenai. Bet čia reikia pumpuoti ir žiūrėt, kas gausi. Nu, kad ko gero lenda. Lenda. Pažiūrim dabar, ar išlindo nors kiek ar ne. O, išlindo. Kur jisai, va čia, va štai jisai. Išlindo kokį pusę centimetro. Nu tai ką, iš principo reiškia veikia. Jau turbūt atsirėmė. Panašu, kad kažkas pasipriešinimas. Ja. Nu gerai, atleis dabar. Ir čia viskas kai kris dabar. Na, kaip čia neatrodo. Mūsų mašina. O šitoje vietoje išlindo, toje vietoje išlindo. Ryškumo tai nėra. Super, bet ką toliau daryti? Lenda ko puikiausiai. Kuo toliau, to lengviau. Savo pradžia. Knopkę paspaudžiu. Nu ką, все, liktai išsi. Dabar galiu iškalt. Jas. Aha. Nu, visai nebedaug trūko jau, bet dabar... Na. Tadam! O pusės? O. Anas nešovė. Šitanas švelniai praėjo. Dabar jau lengvai eina. Na štai, visi švaistikliai atskirti nuo stūmoklių laukia sumontavimo iš naujo. Panaudosim senus švaistiklius ir sudėsim naujus stūmoklius.